Manau, kad sunkios rungtynės. Buvo klausimas kantrybėje, ramybėje, kartais momentais reikėjo truputį pakentėti ir pasiekti tą teigiamą rezultatą. Tai didžiausi sveikinimai komandai, visiems Kauno žmonėms, kurie atėjo, palaikė ir tokio reginio nusipelnė, kaip šiandien, išvysti su savo emocijom, su įvarčiais, tai manau, kad geras galas. Varžovai gal kiek geriau pradėjo rungtynes, bent jau turėjo porą momentų, bet galiausiai jūs pelnėte pirmąjį įvartį, vėliau antrąjį. Pirmavote antrajame kelinėje, atrodė, kad gal komanda truputį nusimušė, sužinojus rezultatą Šiauliuose, kuris tuo metu buvo. Sunku pasakyti, tas išėjimas buvo sunkus. Ar tai nuo to, kad sužinojo rezultatą, ar manau, kad pasąmonė irgi tas yra, 2-0 tu laimi, kažkokia jau truputį pasisaugai, bet tuo ir įdomus futbolas, kad praleidus vieną įvartį, tau grįžta energija ir kaip matėme, jie gal manai įmušė antrą įvartį, tai sakau, labai yra slidu tarp to, kad tu laimi ir tarp to, kad tu pralaimi. Vienas įvartis gali viską pakeisti. Jūs tapote pagrindiniu komandos treneriu, situacija buvo kiek kitokia, 6 rungtynės, 5 pergalės, 1 lygiosios. Ar galėjote pats tuo metu pagalvoti, kad taip komanda gali pademonstruoti tokį rezultatą prie jūsų? Aš manau, kad ta komanda žaidėjai nusipelnė visų pergalių, buvo sunkesni laikotarpiai, bet aš manau, kad tai yra labai stiprus kolektyvas, todėl komplimentai jiems ir kad kaip sakoma, kentėjo, buvo kantrus ir šita diena yra jų diena. Na, sezono metu kalbėjo daug kas apie Kauno Žalgirį, kad galbūt nuvilė, kad galbūt tie rezultatai netokie geri, bet daug kas užmiršta, kad Kauno Žalgiris dabar turi A lygoje 15 nepralaimėtų rungtynių iš eilės seriją. Ir jūs pats buvote komandoje, kiek smagu jums už tai, kad sezono pabaigoje ir tos pergalės dar pasipylė. Jo, tai kaip jūs ir sakote, kad tai buvo 15 rungtynių nepralaimėta, tai didžiulis kiekis ir gal ten kelios lygiosios, kurios neleidžia taip objektyviai vertinti, bet aš manau, kad tai didelis darbas padarytas pačios komandos, kad jinai iki pat paskutinio rungtynių buvo kantri ir pasiekė tą paskutinį rezultatą pergalę, kuri gal šiai dienai neleido būti kažkokie Europos lygoje dar kažkokie, bet aš manau, kad tai buvo svarbiau pasiekti pergalę ir užbaigti su gera nata sezoną. Na, nesu garantuotas, bet turbūt vargu, ar kažkas kitas turi tokį pergalių procentą kaip jūs, skaitant praėjusią sezoną, 7 pergalės, 1 lygiosios. Kaip jaučiatės? Jaučiuosi kaip visada, žiūriu tik tai šią dieną, kažkur nelabai aukštai, nelabai žemai esu per vidurį ir tegul statistika skaičiuoja, o aš džiaugiuosi šiandien pasiektą pergalę ir labai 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 noriu poliso.